torna vincitore. Gimęs muzikai, nuo vunderkindo iki pasaulinė šlovės menininko, Konstantinas Orbelianas, armėnų kilmės amerikiečių pianistas ir dirigentas, Delos įrašų studijos savininkas, nuolat bendradarbiaujantis su Dmitrijumi Chvorostovskiu, Rene Fleming ir kitais, apie bauginančias vienatvės akimirkas, pirmąjį honorarą bei šeimos palaikymą ir meilę. Maestro Konstantinas Orbelianas, laidoje Skambantys pasauliai su Nomeda Kazlaus, pirmoji pokalbio dalis, lapkričio 5 dieną, 21 valandą per LRT kultūrą.